Daugelis iš mūsų norime gyventi tvarkingoje ir gražioje aplinkoje. Tačiau ką daryti, kai atsiranda netvarkingas kaimynas ir šalia bendro konteinerio ar už daugiabučio namo kampo pradeda aukti kalnas šiukšlių. Vilnietė Agnė ir jos gyvenimo draugas Džeimsas neseniai nusipirko butą Vilniaus senamiestyje ir niekaip negali suprasti, kodėl kieme tokia netvarka. Tai mes visai neseniai atsikraustėm čianais ir tada pastebėjom, kad tiek tunelį, tiek prie konteinerio yra labai daug šiukšlių ir iš pradžių galvojau, gal jas išveš, dar iš karto gal čianais neseniai kažkas remontas, žinau, kad stogą taisė, bet kuo toliau to šiukšlės tik tai kaupėsi daugiau jų ir jų nemažėja. Skambinau į VSA, šiukšlių Vilniaus išvežimo tarnybą kažkokią, tai jie pasakė, kad jeigu šiukšlės ne konteinerį, tai mes jų nevešim, nebent jeigu norit susimokėkit, tai tada atvažiuos ir pasims. Senamiesčio būstas. Atvažiavo tvarkyti stogo, tai prikrovė dar šiukšlių ir paliko viską. Labai blogai. Neretai net ir daugiabučių namų bendrijos jaučiasi bejėgės, kai bando priversti apsileidusi kaimyną susitvarkyti paliktas šiukšles. Gavau tokį palikimą, labai gaila, bet niekaip nepavyksta susitarti su kaimynais ir teko ir kalbėtis. Ir kadangi tai yra įmonė ir su vienu darbuotoju įmonės atstovu ir kitu, bet susitarti nepavyko žodžiu, tada rašėme raštą, kuriame tarsi ir grasinome, kad sutvarkysime bendrijos lėšomis visą šitą betvarkę, kuri yra palikta po nuomininkų, bet na, iš tikrųjų mes tam neturime teisės, nes tai yra nuosavybė būtent šitos įmonės. Kur turėtume ieškoti pagalbos ir ar netvarkingi kaimynai gali jaustis nebaudžiami? Pirmiausia, aišku, reikėtų pranešti savivaldybės viešosios tvarkos skyriui. Tai yra keli būdai, arba pranešti bendruoju elektroniniu paštu savivaldybėje vilnius.lt. Galima taip pat paskambinti 219-7948 ir pranešti, budėtojai atsilieps. O vėliau jau mes pradedam tikrinti. Tikrinam informaciją, ieškom galimų asmenų, kurie matė, kas galbūt atsikratė, apklausiam, surenkam visus reikiamus įrodymus ir jeigu jų pakanka, tos asmenys, kurie kalti, traukiam atsakomybę, pareigojant sutvarkyti teritoriją. Jeigu kaltininką pavyksta nustatyti, jam gresia administracinė atsakomybė. Tai yra administracinė teisena, tai yra numatyta atsakomybė asmenim iki 600 eurų. Jeigu šiukšlintojas neįvykdo nurodymo susitvarkyti, jis dar kartą gali būti patrauktas atsakomybėn už teisinių reikalavimų nevykdymą. Na ir žinoma, jeigu įmonė, kuri išveš ir patirs dėl to, sakykime, nuostolius, gali ir civilinė tvarka išieškoti tos patirtus nuostolius iš tokio asmens. Savo aplinką nesirūpinantiems gyventojams, kurie visgi nenori sulaukti baudos, derėtų žinoti, kad po remonto ar kraustymosi darbų nebereikalingus daiktus jie du kartus per metus gali nemokamai nuvežti į stambiagabaričių atliekų aikšteles. Vilniuje tokių yra 5, o visoje Lietuvoje per 100. Aikštelių adresus ir darbo laiką galima rasti aplinkos apsaugos agentūros tinklalapyje. Tiem, kurie, sakykime, dėl kažkokių priežasčių negali ar nenori nuvežti tuo metu, kai atsiranda, tai du kart metuose apvažiavimo būdu iš nustatytų vietų surenka atliekų vežėjas. Vėlgi, tos vietos yra skelbiamas ir savivaldybės įmonės VASA puslapyje, taip pat ir Vilniaus puslapyje, bei taip pat į artimiausią seniją kreipiantis galima sužinoti, kur tos aikštelės ir kada žodžiu, tas apvažiavimas bus. Didelių gabaritų atliekos – tai seni baldai, langai, durys, dviračiai, kilimai, radiatoriai, naudotos padangos, automobilinės kėdutės, vežimėliai, talpyklos ir kitos buityje susidarančios didelių matmenų atliekos. Draudžiama jas mesti į mišrių komunalinių atliekų konteinerius ar palikti šalia jų. Informacija apie gyventojams leidžiamą nemokamai pristatyti atliekų kiekį į didelių gabaritų atliekų surinkimo aikšteles ir juose taikomus apribojimus pateikiama internete. Prieš vykstant, pirmiausia rekomenduojama susisiekti su aikštelės darbuotoju ir informuoti apie atvykimą.